Aš atėjau čia su Izraelio vėliava, nes aš manau, kad mano, aš esu LGBTQ plus atstovas vakarų Lietuvoje ir aš manau, kad mano LGBTQ plus bendruomenė užėmė neteisingą poziciją šio klausimu. Ir aš norėčiau parodyti visam pasauliu, kad LGBTQ plus bendruomenė ne tik palaiko Palestiną, bet palaiko Izraelį, kad yra skirtingų žmonių čia. Tiesiog Ar negalima sakyti teisybę? Mes tik didinam konfliktą. Žinoma. Ten susirinkė priešininkai, sako, kad, na... Jie mums ne priešininkai. Mes jų esam priešininkai dėl to ir jie mūsų kankina. Kankina mūsų tautos. Kaip jūsų vardas? Abbas. Kiek laiko Lietuvoje gyvenat? Senai. Jeigu vėluosit, nieko baisaus.